Aštuntas patarimas apie Facebook'o puslapio administravimą. Čia šis patarimas yra subjektyvus. Aš tiesiog pasidalinsiu iš savo patirties, iš savo asmeninę nuomonę apie heiterius. Mano asmeninė nuomonė, heiterius reikia blokuoti iš karto. Iš karto. Block delete, labai patogų telefoną padaryti. Jie nėra jūsų klientai. Ir nu, aš negaliu psichologiškai, jeigu ateina žmogus, įsivaizduokim, tas Facebook'o puslapis yra mano kiemas. Ateina ir skripliuoja mano kieme, ir aš dar kažką pozityvo bandysiu su juo šnekėti, kodėl tu taip jautiesi, arba ką tu čia dabar darai, bet pažiūrėk, kokia mūsų gera produkcija, ir osi toliau skripliuosi, come on, eina jie šikti, švelniai tariant, visio, užsidarom, mano kiemas, mano pasaulis, mano Facebook'o puslapis. Ką noriu, ten ir tą ir dedu. Nepatinka? Man kas nors, kai nepatinka Facebook'e, tiesiog aš išeinu. Viskas, visio, uždarau, unfollowinu, unlikinu ir tai nežiūriu. Bet arba dar bando, dar, žino, dabar toks nauja tendencija, taip jie bando kultūringai pasakyti, kad jūs esate šūdas. Toks, žinai, ne, ar tu kultūringai, ar nekultūringai tu sakai, kad aš esu šūdas, tai blok, viskas. Tai nėra mano klientas ir aš neturiu energijos, kaip pas mane, tarkim, va, Facebook'e 14 tūkstančių, aš priblokavęs jų ten 300, kokie, dabar yra netoli 15 tūkstančių fanų. Ir jeigu dabar čia aš su visais pradėsiu tais heiteriais komunikuoti, bendrauti, jiems rodyti meilę, nu, aš negalėsiu dirbti savo tiesioginio darbo. Tiesiog, ten jie mane išsurps, mano energiją. Aš uždaru visam laikam, jį palieku ir dirbu tik tai su tais, orientuojasi tuo žmonės, kam aš esu įdomus. Ir viskas. Aišku, yra kiti niuansai apie klaidų padarymą. Nu, tai aš suprantu, tikras draugas arba, sakykim, žmogus, kuriam rūpi jūsų, kaip čia pasakius, jūsų ateitis, klaidos, nu ir panašiai, tai parašys asmeniškai, jeigu kažkur susimovėte. Bet ten, kur kalai komentarus, nu tai yra heiteriai. Ir viso, uždarom, jie turi savo pasaulį, mes einam savo keliu.